Sveiki, šiandien, Birželio 15 diena, 18 valandų, 10 minučių. Pradėsiu apžvelgti praeitos paros įvykius, kas įvyko Ukrainoje. Vėl liūdna žinia, Ukrainos oro padangė buvo apšaudoma, tiksliau, vykdoma oro ataka. Dronais, raketomis. Šiuo momentu nukentėjo tai vėl civilinės infrastruktūra bei gyventojai. Daugiau nieko negaliu pasakyti, ypač po užpraeitos paros, kai buvo apšaudyta Kryvyj Rih ir žuvo šiai dienai jau patvirtinta 13 žmonių. Tai yra tikrai didžiulė tragedija ir ten paskelbta gedulo diena. Taip, pradėsime nuo situacijos fronte, kas vyksta fronte. Tai vėlgi buvo apšaudyta pati Odesa, tenai nukentėjo labiau tik tai infrastruktūra, kol kas gyventojai nenukentėjo, tai bent jau tiek sveikina. Bet kai matom, šaudo į tas vietas, kur yra mažiausiai pridengtos oro gynybos sistemomis. Ukrainos kariuomenė tęsė puolamąsias operacijas Berdiansko kryptyje. Nu, čia nieko negaliu pridėti, nei atimti. Ta kryptis formuojama puolimo ašis ir vyksta mūšiai. Mūšiai taip pat vyksta Makarovkos rytuose, tai čia nieko nepasikeitė, taip kaip sakykime, be pakeitimų, šiek tiek į priekį, šiek tiek atgal, ten vyksta intensyvus mūšiai. Nori Makarovką susigražinti Rusijos pajėgos, bet ten vėlgi, kaip vėlgdinėsiu žemėlapį, pamatysit realią situaciją. Aišku, frontas pasistumėjo bendroje sumoje kai kur 200, kai kur 1400 metrų, tai realiai nieko labai tokio nėra laimėta. Jeigu aš neklystu, geras kontrpuolimas vyksta kaip minimum apie 7 km per parą, tai čia yra minimum. O šiaip galima iki 20 km per parą turėti judėjimo greitį ir tai bus idealus judėjimo greitis. Tai šiai dienai 200-1400 metrų, tai yra visiškai nieko, praktiškai vyksta apsistumdymas. Rusų nuostoliai rytų ir pietų fronte yra gan nemaži, prarasta artilerinė baterija, du kompleksai REP, viena įranga šūvio nustatymo, tai kontrbaterijos priemonė skirta nustatyti ugnies sistemų buvimo vietas. Čia yra didelis pliusas, nes puikiai matomasi, kad Ukrainos artilerija vykdo kontrpriemonės ir tos kontrpriemonės, kurios yra pas juos, puikiai nustato rusų buvimo, ugnies buvimo priemonių vietas. Kryme. Naujienų yra daug, kaip sakau, bet jos tokios, nu, nei geras, nei blogos. Reali situacija. Kryme, Gazpromo padalinys pradeda sudarinėti evakuacijos planus. Čia yra labai gerai, tai rodo paniką. Kas, kada, kur, kaip paliks Krymą, jų darbuotojai ruošiasi tikrai evakuacijai, tai nes negali visi iškart išvykti, turi dalinai, tai vat tie planai tam ir sudarinėjami. Aišku, kaip žinom, būtent Gazpromas vienas iš rėmėjų turbūt šio karo, didžiųjų rėmėjų, nes jo dėka Rusija gauna finansus ir finansuoja karą. Rusija vėl Ukrainos padangę apšaudė raketomis, paleidžiamomis iš lėktuvų bei laivų. Nu, čia nieko naujo, sakykime, stabili situacija būtent kaip operatyvinė. Ir nieko nereik stebėtis, kad Rusija paleidžia iš ten raketas, tai yra pilnai kompleksinis apšaudimas. Iš Ostovo srities buvo paleisti dronai, iš Juodosios jūros ekvatorijos būtent raketos kalibra. Bei iš oro paleidimo sistemų, lėktuvų, bombonešių lėktuvų, H-22, čia jau yra naujos raketos, tiksliau naujos šitam fronte, bet senos, kaip nežinau kas, turbūt sunku net įvardinti būtų tą žodį, pimpačkiukas net nepasakyčiau. Jos yra, kaip ir vakar minėjau, 76 metų, bet jų yra privalumas tai, kad jos neša didelį kiekį sprogmenų, tai yra beveik toną sprogmenų, 940 kg yra sprogstamosios medžiagos. Tikslios jos nėra, jos yra kažkur pataikymo tikslumas apie 400 metrų nuo planuoto taikinio. Tai tikrai netikslios raketos, bet padaro žalą didelį. Tai įsivaizduokite, jeigu tonas sprogmens sprogs, 400 metrų bus sunaikinamas objektas, jisai bus vis tiek pažeistas, o geriausiu atveju pažeistas, blogiausiu sunaikintas.
Tai vat tokia situacija. Juodosios jūros laivynas paleido 4 kalibro raketas į Odesą. Aišku, 3 iš jų numuštos, Odesa yra vis dėlto pridengta. O būtent oro skydu. Ir čia gan neblogai pasidarbavo būtent oro gynybos pajėgos. Aišku, reikia dengti Odesą, nes tai yra ir UNESCO paveldo miestas, bei uostamestis, iš kurio šiai dienai vykdomi ir grūdų išvežimo kontraktai. Ten kaip sekas negaliu sakyti, nes tikrai nesidomėjau, bet yra visokių strigimų. Taip, iš 10 paleistų šahedų 9 numušti, vėl yra gerai. Viso buvo atliktos 39 oro atakos bei 62 apšaudimai iš reaktyvinių salvinių sistemų. Tai, kai matot, va tokia yra situacija būtent operatyvinė situacija Ukrainoje, tokia gruboka. Šiek tiek norėčiau pakalbėti apie frontą, apie pirmą liniją, ką mes čia girdim daug pranešimų, kas yra pirma linija, kas yra antra linija. Taip, norėčiau šiek tiek pakalbėti apie situaciją prie Ukrainos žemėlapio, karinio žemėlapio, apie Ukrainos karinį teatrą. Tai, ką matome Baltarusijos nuo Lenkijos iki Černihovo srities, situacija yra labai paprasta, stabili. Ten jokių nesimato priešiškoje nusiteikusių nuotaikų, kad kažkur judės. Jinai kasdien ta pati kol kas. Jeigu kažkas pasikeis, manau, kad galima bus informuoti ir daugiau apie tai nereiktų kalbėti. Černihovo, Sumų ir Charkovo būtent pasienio ruožas buvo apšaudytas zenitinėmis raketinėmis sistemomis bei atliktos kelios oro atakos. Bet kas keisčiausiai, kaip Černihovas apšaudomas zenitinėmis artilerijos sistemomis, kadangi atstumas nuo Černihovo, sakykime, šito taško iki sienos yra 147 km. Reiškia, jie turi šaudyti būtent iš Baltarusijos pusės. Bet apie tai kol kas nėra daug informacijos, iš kur apšaudomas Černihovas ir dalis Sumų. Visa kita dalis, tai viskas aišku, šaudoma iš Rusijos teritorijos ir vėlgi šaudoma į civilinę infrastruktūrą arba kritinę infrastruktūrą. Toliau mes turime būtent fronto liniją. Pradėkime nuo Kupiansko linijos ir galima sakyti, judam pafrontę žemyn link Zaporižės. Tai čia turbūt šiai dienai vyksta didžiausi kariniai veiksmai arba pas didžiausias karo teatras. Tai bent jau žemėlapis rodo apie 500 km. Tai visa fronto linija sudaro kažkas apie 1000 km, jeigu tai paisi linija pagal liniją. Tai vat, kai matot pagal taškus, tai yra visa fronto linija. Aišku, dalis fronto linijos jau yra neefektyvi, todėl kad joje negali nieko į savo veiksmų vykdyti Ukrainos pajėgos, bet yra kai kurie geri dalykai. Aišku, jeigu Ukrainos pajėgos sugalvos pasinaudot būtent vat, šituo Kimburno iškišuliu, čia yra, jeigu neklystu, dabar reiktų padidinti atstumą. Turėtų būti nedidelis atstumas daryti perkelai. Aš kažkada čia dronai skaičiau maršrutą, tai dėl to... Jo, tai yra 4 km būtent tarpas, per kurį galima sąsiauris, per kurį galima sukelt techniką ir padaryti iš čia vieną iš puolimo krypčių atidaryti, nes kadangi dabar Rusijos pajėgos iš čia yra nuėmusi 45 armiją ir nuėmusi 22 Krymo pakrantės apsaugos pulką. Tai vat iš čia judėt galėtų link Armensko. Tai aš manau, kad viena iš krypčių čia gali būti netikėta. Šiam momentui, kodėl aš tai sakau, kadangi išlėjęs su Novos Kachovkos elektrinė, čia praktiškai pasidarė nepraeinama. Tai, sakykime, kažkas kažką, kad laikys, nu, dabar yra sudėtinga. Bet su laiku, manau, kad viena iš krypčių yra tikėtina, kad gali iš čia vykdyti operacijas būtent jūrų pajėgos. Jūrų, jie turi irgi
jūrų pėstininkus, kurie puikiai gali vykdyti įsilaipinimo operacijas, ne iš laivų, bet iš naudojant pontonus, perkelti sunkią techniką ir judėti šenai. Aišku, didelis klausimas logistikos užtikrinimas ir taip toliau, bet viena iš avantūristinių, sakyčiau, tokių judėjimo krypčių būtų ideali, nes čia yra iš tikro vienas kelias, paskui čia keliai įsišakoja, nu, reikia didinti, laiko neturiu didelį analizę atlikti. Bet aš čia, kadangi rašiau tikrai skraidimo maršrutus, tai matau, kad buvo galima iš čia vykdyti tą visą operaciją. Taip pat, jeigu šiek tiek prasausėjus žemėj, manau, kad galima iš čia jau padaryti perkelas ir aprūpinti visas pajėgas. Tai laukiam žinių, manau, kad nemanau, kad to nepasinaudos ukrainiečiai, nes manau, kad jie buvo šitai irgi svarstę puolimo kryptį, kaip tokią alternatyvę sudaryti netikėtumui. Bet čia yra, sakau, tokių pamąstymų yra. Mačiau, kol kas apie tai galima patylėti ir labiau nesigilinti. Kai matot, toliau mes turime Chersoną, kur realiai buvo ruoštos Ukrainos pajėgos, kaip ir sakė, išsilaipinimui. Dėl to greičiausiai ir buvo susprogdinta Novos Kachovkos elektrinė. Tikrai nenustepčiau, kad jinai buvo dėl to susprogdinta. Tik aišku, kodėl nepakėlė šliuzo, o sprogdino, tai va čia yra kitas klausimas. Tai dabar kol kas laukiam tolimesnių veiksmų ir žiūrėsim, kas bus toliau. Tuo labiau, kad galima tą patį Antonovkos tiltą išnaudoti, buvo pernušalę Antonovkos tilto dėti perkelas ir judėti. Iš Chersono buvo galima, dabar čia keletas vietų buvo persikelimui, ta prasme, ir labai idealios vietos yra būtent prie Novos Kachovkos elektrinės. Salos yra, čianai išsidėšius, įėjus, pravažiavimai yra, sunkioji technika greitoji būdu permetama pontonais ir judama per Oleškį miestelį. Nu, yra dabar kaip yra ir mes nieko nepakeisime. Čia tiesiog toks trumpa apžvalga, kad gali būti viena iš krypčių vis dėlto atsidarys. Vanduo nuslugo, žemės greitai sausėja, keliai pasidaro pravažiuojami. Tai manau, kad šitą kryptim dar pasinaudos, to labiau, kad jinai dabar vėlgi susilpnėjasi, nes rezervai visi permesti būtent į Zaporižės kryptį, kad sustiprins Zaporižės kryptį. Taip, aišku, pagrindiniai mūšiai, vat kaip matom, vyksta Kupiansko kryptyje, nerandu Kupiansko dabar jau greitai, Kamenka, tai va čia ties Kamenka vyksta ir viskas vyksta iki Luhansko sieną, sakėm, Sivero Donecko, va čia šitose, va, kur yra rodiklytės, va šitoj vietoj. Tai čia be pakeitimo. Situacija gan stabili, šiandien, tiksliau vakar naktį ir vakar parą nebuvo aktyvių veiksmų, tokie pasyvus, realiai artilerinis duelis ir vienas kitas pasišaudimas iš stambio gabaryčių, stambesnio kalibro ginklų. Mes matom dabar didžiausią įtampą būtent Bachmute, tai Bachmutas yra čia. Aišku, rodoma, kad kryptis yra į šitą pusę, sakyčiau, labiau einama kryptis būtent į Krasną garą daryti, kad iš karto atkirsti Jehidnę ir čia yra taip pat šitos Soledaras. Kita kryptis yra būtent Kurdiumovka, aišku, va čia jinai sustojus, ir kryptis link Opitnės ir galima išeiti į Gorlivkos kryptį. Vat čia mes turime Gorlivką, šitas kelias. Tai va šitą apendiksą, vat, jeigu išėjus į valdžius, va toj taškelius sudėsiu ant aukštumų, daugmaž kaip jie įsivaizduoja visą tą situaciją, kad jie turėtų išeiti kažkaip tai vat panašiai vat taip va.
ir grubiai vat, kažkas va taip turėtų atrodyti. Tai jie norėtų kontroliuoti va šitą aukštumas, čia yra daugiau mažiau aukštumas, Bachmuto visa grupuotė tampa apsupime, tai jie vadina operatyviniu apsupimu, nes jie stovėtų ant aukštumos, Bachmuto grupuotė būtų apačioje puikiai apšaudoma. Tai va šitoje vietoje susidaro labai kritinė situacija būtent šitai grupuotėjai, nu, sakykime, jinai turi didelę galimybę greitai būti sunaikinta, nes čia jau viskas yra išdaužyta, sunaikinta, tai dar kartą pasidarbuoti ant griuvėsių tikrai nėra sudėtinga. Tai jeigu šita grupuotė įsitvirtina čia, tai logiška, kad turi jau atkirsdinėti ir vat šitą vat būtent vietą šituo keliu iki Orlivkos. Tai va čia yra laiko klausimas. Kai matot, čia vyksta intensyvus mūšiai, lygiai taip pat šiam momentui, ir bandoma judėti link Kurdiumovkos. Kurdiumovką turime va šitoje vietoje. Ir grinai vat tokia situacija susidaro, kad šitą kelią va šitoje vietoje atkirsdinės ir tada bandys, jeigu čia išeis į šitą vietą, išeina ukrainiečių pajėgos, logiškai, kad šita vieta ginantis Rusijos daliniai privalės arba pasitraukti, arba būt apšaudomi labai stipriai ir taip nukentėti. Būt, kaip sakoma, sunaikytiems. Tai čia būtų idealiausias variantas, kas gali nutikti šitoj vat vietoje. Laukiam, žiūrim, kas bus. Iš tikro daug dedama vilčių į šitą operaciją. Čia vadovauja generolas Sirskis. Aišku, jis ir vadovauja nuo pirmų dienų Bachmuto gynybai, tai dabar vadinama Bachmuto puolimui. Aišku, jo metodai, kai matom, daugiau mažiau yra sovietiniai, lėtas judėjimas į priekį, žvalgyba mūšiais ir tokiu būdu po 250-300 metrų per parą judėti. Tai jeigu mes judėsim po 200-300 metrų per parą būtent šitoje kryptyje, tai galime įsivaizduoti iki Krasnos horos, jeigu mes čia turim Krasną, taško nepadeda, kažkodėl tai, ai, viskas gerai, klaida, va čia mes turim Krasną horą. Ir turim liniją. Tai yra 2,5 km, grubiai tariant. Jeigu judam po 250, tai mes po 10 dienų būsim ties Krasna Hara. Lygiai tas pats susidaro tokia pati situacija, būtent Ivanovskį kryptį link Opitnės. Nes čia reikalinga šita kryptis taip pat tam, kad padaryt tą dalinį apsupimą. Turim 4 km. 4 km, čia juda po 300 metrų, vėlgi apie 10 dienų. Tai šiandien turim birželio 15, liepos pradžiai turėtume tą vadinamą operatyvinį apsupimą būtent Bachmuto grupuotės. Tai kaip buvo panašiai padaryta per Kijevo operaciją, Gostomelis, va ten ta visa pusė buvo lygiai taip pat dalinai apsupta ir Rusijai geranoriškai apleido tą teritoriją, palikdami ukrainiečiams. Nu, aišku, geranoriškai didelis klausimas, bet įvyko taip, kaip įvyko ir jie pasitraukė. Taip. Čia judant žemyn nuo Horlivkos mes ateinam iki Avdijevkos, tai vienas iš turbūt šiai dienai karščiausių taškų. Jis yra karščiausias ne tik šiandien, jis yra karščiausias nuo viso karo pradžios. Ir čia mūšiai, tiksliau, dabar yra ukrainiečiai tokiam įlindėjai kyli ir jie čia buvo labai negeroj pozicijoje, būtent Rusijos pajėgų atžvilgiu. Tai vat, jeigu jie uždarytų va šitą, jie nori šitą dalį uždaryti ir tada jau būtų ramos. Bet kiek girdėjau, kad būtent ties šita vieta vyksta intensyvus mūšiai. Jeigu mes turime Avdijivką, šiek tiek judama link Spartako ir link aerouosto. Galima pažiūrėti, kas įvyko per sekundę keletą. Taip. Deep State mapas kol kas neduoda jokių pakeitimų, bet čia yra, reiškia, vykdomi žvalgybiniai mūšiai ir vis dėlto bando šitą vietą jie prasimušti. Tai reiškia, atsidarys kelias tiesiai į Donecką. Aišku, vėlgi, perkirtus šitas kelias bus perkirstas ir
link Makyivkos, jeigu sugebėtų va šitą kelią užvaldyti, sekundė, čia yra Donecko aplinkelis vadinamas. Tai ko reikia dabar ukrainiečiams, tai realiai reikia iš šitos vietos kažkur tai, jie turėtų, čia taip ir daro, sekundę žemėlapį pasididinsiu, perkirsti va šitą kelią, išeiti ant va šito kelio jie turi. Taip, Dmitrivka va, ant šito kelio jie turėtų išeiti. Čia yra atstumas Novotroitske, tai tuo atstumą galime pasižiūrėti, koks yra atstumas. Nėra didelis, 14 km. Tai vat, jeigu jie išeis šioje siauriausiai vietoje, realiai, jeigu išeitų ant šito kelio, turėtų pradėti ir, aišku, nuo šito kelio išeiti į aplinkelio pusę link Makyivkos, tai praktiškai tada pradėtų birėti visa vat, Donecko grupuotė. Čia yra tik tai viena linija gynybos. Tai jeigu jie perkirtus viena linija, tai yra būtent Doneckas yra ginamas vat, šitoje va linijoje. Va, tai va. Tai šitą liniją iki va čia kažkur tai yra sudaroma ta jo gynybinė linija. Tai jeigu sugebėtų jie kirst va šitą liniją, galbūt taškus sudėsiu, bus aiškiau. Čia yra kol kas tik tai atsarginės linijos, bet pagrindinės linijos vat, nuo šito taško prasideda. Ir jeigu jie sugebės uždaryti, aš negaliu patraukti žemėlapio, ai galiu, uždaryti, vat, sakykime, dabar, vat, vat tai va grubiai yra dabartinė gynybinė linija, pastatyta būtent Donecko. Tai jeigu jie sugebės ją į va čianą įkirsti, tai šita linija automatiškai pradės griūti. Jeigu čia kažkur perkerta, perkerta. Ir iš čia perkerta, tai sakykime, šitą liniją griūna ir realiai jie neturi varianto arba įsivelti į mūšio, būtent į miesto mūšius. Klausimas, kaip rusai sugebės šitą valdyti, nes mūšiai mieste Rusijos kariuomeniai tikrai nėra gynyba ypač vykdyti, neturi daug patirties. Jie geriau moka juos šturmuoti, tai yra nunešti nuo žemės paviršiaus. Toliau mes judam link Velika Novosilivka, tai va čia ir yra būtent iš čia formuojasi ta situacija, kad greičiausiai judės link, kaip ir minėjau, šito kelio, turėtų išeiti, išeidinėti šitą kryptimi, eiti atkirsdinėti būtent link kelio ir po biškį. Nes kas gaunasi dabar, va, tai jeigu, sakykime, biškį grįžtų atgal prie įžangos, ką jie dabar daro, tai jie nori vat, būtent va šitą visą iškišulį ukrainiečiai nunešti. Reiškia, jie nori vat, išlyginti va šitą va liniją, kiek įmanoma tiksliau. Tada, kaip jie sako, galėtų eiti į priekį. Bet kas yra sudėtingiausia, tai kad čia ta vadinama yra pirmoji linija, bet ta pirmoji linija nėra ta, kuri mes įsivaizduom, kad yra vientisiniai apkasai. Pagrindiniai apkasai, sakykime, pagrindinė ta pirmoji linija arba antroji vadinama, pirmoji yra lanksti. Tai yra pavieniai apkasai, skyriaus apkasai, bet jie nėra sujungti. Tai išmėtyti įvairiose vietose, kad priversti priešą lengvai stabdyti ir priversti anksčiau laiko išsiskleisti į kovinę rikiuotę. Tai šitie tą ir dabar atlieka. Kai visa tai vyksta, iš antros linijos atvyksta pastiprimas ir naikina. Tai vat mes dabar ką turime, apie 20 km, kiek teko girdėti, nuo va šito taško, apie 20 km, sako. Tai vat, reiškia, mes turim va šitoj va vietoj kažkur tai Liubimivka, kaip ir sakau, kad va čia darosi, va ta ir yra pagrindinė linija, va būtent čianai. Tai kai šitą išeis, jie perkirs, tada galima sakyti, jau bus įvestos operatyvinės pajėgos vykdyti tolesniam kontrpuolimui. Tai va nuo čia ir prasidės kontrpuolimas. Toliau, Nova Danilivka, čia vyksta mūšiai, čia būtent Zaporižės kryptis ir Kamenskė.
Lugove. Va čia viskas dabar kol kas vyksta taip, kad vykdomi žvalgybiniai mūšiai ir nustatinėjamos silpnos vietos, nes iš čia, imkime, kad pati linija yra išbrėžta gan, jinai toliau visai išdėliota. Vat kažkas, va tai va, yra išdėliotos pozicijos. Tai vėlgi, jie laužia dabar labiau, sakykime, čiupinėja tą priekinę liniją, apie normalią liniją dar kalbėti yra toli ir ankstoka, tai čia reikės laiko. Ir čia tikrai yra labai, labai gerai jie įsitvirtinę. Ir aišku, iš čia jau pajudės Melitopolio link. Tai vat Melitopolis jiems reikalingas tam, kad galėtų, kai matot, tiesiai atkirst visą logistinį kelią. Reiškia, atkerta Chersonui paramą iš čia ir atkerta realiai iš Krymo, judėjimą visą iš Krymo. Tai logistinis kelias nukertama šitoje vietoje. Kur toliau pajudės, yra klausimas. Greičiausiai judės link šitą kryptis būtent Krymo link ir uždarinės būtent Chersono pusę. Aišku, Chersono pusė turėtų atsitraukti link Krymo ir čia įsitvirtinti. Tai toks būtų šiai dienai vizualinis planas. Bet gyvenimas parodys, realiai reikia laiko ir laukti, žiūrėti, kas bus po 10-15 dienų. Kiekvieną dieną bandysiu papasakot, kas vyksta trumpai ir kažkokią vat, situaciją panalizuosim, tokį, vat, kaip ir šiandien pabandėm visą fronto liniją panalizuoti. Kiek yra tiesos, nieks negali sakyti. Mes sekam tą informaciją, kur yra viešuose šaltiniuose, jūs sekat lygiai taip pat. Galima sekti vienais kanalais, galima sekti kitais kanalais, viskas priklauso nuo jūsų kanalo, iš kur įmat informaciją. Bet jinai yra visur panaši, 90% sutaps. Viskas, šiandien apžvelgiau fronto liniją praeitos paros, susimatysim rytoj.